Nori, kad tavo gyvatvorė būtų graži, vešli ir sveika, būtinai atlik šiuos 3 pavasario darbus. Kitaip tavo gyvatvorė praras išvaizdą, neapsaugos nuo dulkių ar kaimynų. Pirmas žingsnis – genėjimas. Iškerpame ne tik sausas, nulūžusias šakas, tačiau spygliuočiai genimi reguliariai, jie tankėja ir auga daug greičiau, ne tik stiebiasi į viršų. Geriausias laikas genėti – balandžio pabaiga, gegužės mėnuo, kai nebėra šalnų. Kerpam viršūnę ir šonus, taip turėsime tankę ir gražią gyvatvorę. Viršūnių galime nukirpti apie 10 cm. Jeigu turi tokią jauną gyvatvorę kaip mano, genėk ją nuo pat pradžių, taip turėsi greičiau gerą rezultatą. Genime sezono metu 2-3 kartus pagal poreikį, tačiau vėliausias genėjimas turi būti atliktas iki rugpjūčio vidurio, tam, kad nauji ūgliai sumedėtų ir nenušaltų. Spausk prenumeruoti mūsų kanalą ir aš vėliau papasakosiu, kokius augalus gali rinktis gyvatvoriai. Antras žingsnis. Po žiemos augalai išsekę, todėl renkuosiu specialias spygliuočių trąšas, kuriuose yra daug azoto. Taip mano gyvatvorė greičiau išleis naujus ūglius ir sužaliuos. Beriam trąšas aplink kamieną. Patręšus gyvatvorę būtinai palaistykit, kad trąšos greičiau pasiektų šaknis. Taip augalas augs daug greičiau. Trečias žingsnis. Jeigu tavo gyvatvorės spygliai yra pageltę ir jie prarado žalumą, tikriausiai tavo augalams trūksta magnio. Padės paprastas purškimas per spyglius magnio sulfato ir pamatysi, po kelių savaičių tavo gyvatvorė vėl bus sodriai žalia. Svarbu purkšti ryte arba vakare, kuomet nekaitina saulė. Tik 3 žingsniai ir tavo gyvatvorė bus graži ir vešli visą sezoną. Svarbiausia juos atlikti pavasarį.